Žmes bytą. Cita trūrgo panagas per asfaltą, šildo niūrų rytą, rytą šaltą, išlipau už lovos, ponės prisisausakau, nes eilinį kartą kojas nušalau. Sukrapščiau kelias kepeikas, išėjau kieman, čiulbo paukščiai žydį, siem, kas įminka beldžia langa, paitūšta, kas jį daros, aš nesuprantu, gal ta pati apvarbėjos nuplovė lėktus. Šis oterį, trys marozai, laukia penkto trūlo, trys kebabai yra didas su visais patogumais, manęs stovi pikto veizo kontrolierė, pasikėlus lyg kokia gatvės karalienė. Tada supratau, kad pinigų neturiu, troliai bus į turgų važiuos negaliu, kontrolierė tik šypsi ir sako man soriukas, mano širdį apėmė gilus liūdesiukas. Aukšto rytas, jau sabot, kai smogas gražio nosį, purto šaltis mane varšia be kaltros ir be konio. Ai, koks skirtumas, bet muzikos geros turiu, kad liskytės ar jį pasiklausyt galiu.